Optibet, lo scimo automatti, la žybos, ruletti, kortų lošimai. Optibet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Optibet. Lošimo automatti. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos. Optibet. Lošimo automatti. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Optibet. Lošimo automatti. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Kamuolys paliko aikštės ribą, signalizuoja teisėjas. Taigi energinga rungtynių pradžia, dabar tam tikras jėgų išsitiestimas. Kaip ir komandos šiame sezone buvo gana rezultatyvios. FK Vilnius B, atsiprašau, komanda reguliariajam sezone pelnė 34 įvarčius ir praleido 17, o kaunietės savo regione pelnė 58 įvarčius, 12 praleido, tad kaip minėjau, Karolinos Kurapatkinas veiksnys buvo labai svarbus. Kaunietėms ir aš nebijoju, kad Karolina šiandien taip pat turėtų galbūt kelti rimčiausią grėsmę Vilniaus komandai. Kotryna Kulbytė, trenerio asistentė, prieš rungtynės pažymėjo, jog komandos tikslas buvo
būtent žaisti komandiškai, atrasti tą komandinį žaidimo ritmą ir jį tą tuo džiaugiasi, o vyriausiasis treneris Markas Razmaratas irgi paminėjo, jog komandos pasirodymu yra visai patenkintas, jo komanda pateko į finalinį ketvertą ir atitinkamai ne kiekviena komanda galėjo patekti, tad tai rodo daug ir čia buvo smūgis ir kaunietės kažkaip sugeba apsiginti dabar. Martynas Sventickaitė reagavo ir tada komandos gynėjas išsmūgiavo kamuolį. Kamuolys nepasiekė dabar Rusnės Makarevičiūtės. Makarevičiūtė ir Kriaučiūnaitė yra kauniečių atakos smaigalyje. Andriškevičiūtė, Vizaitė. Vizaitė perkelia kamuolį į kairį kraštą. Atakos trajektorija krypo link Agnieškos Kazarinos. Agnieška Kazarina, 2006 metų gimimo žaidėja, sakykime, irgi labai pasirodė visai neprastai šių metų futbolo sezone, įvairiose moterų ir merginų futbolo varžybose. Sternavo vietą komandos brandolį. Dabar smūgis iš distancijos. Pamėgino smūgiuoti dabar Goda Papartytė. Teisėjas sustabdo žaidimą, fiksuodamas pražangą. Nepatenkinti Vilniaus B ekipos atstovai, kad čia buvo žaista šiurkščiai prieš dabar Robertą Jasilevičiūtę. Ir teisėjas užfiksuoja šitą pažeidimą, skiria dar vieną baudos smūgį. Tam tikras iniciatyvumas dabar iš vilniečių pusės. Kamuolį gaudo Martynas Sventickaitė ir adresuoja į priekį Makarevičiūtė. Makarevičiūtė Rusnė, bet iš jos atimtas kamuolys. Kovingai čia dabar įveta Inčytė, skuodžia į priekį. Karolina Kurapatkina, numeris 19. Jį žaidžia po poliais, tačiau jos sezono rezultatyvumas, aišku, įpareigoja šią žaidėją atidžiau tikrinti, kontroliuoti Vilniaus gynėjams. Dabar puikus vilniečių proveržis kairiuoju kraštu ir kamuolys visgi paliko nuo vilnietės kojos ir smūgis nuo Martynos Sventickaitės vartų. Taigi šiame sezone rezultatyviausių žaidėjų gretose yra šios žaidėjas ir atitinkamai finalinio ketverto renginys yra puikiai terpė jums pagerinti tuos rodiklius. Kaip minėjau, rezultatyviausia šių pirmenybių žaidėja yra MFA Žalgiris B MRU ekipos žaidėja Erika Šupelytė su 32 įvarčiais, Karolina Kurapatkina, kaunietė, 23 įvarčiai, Greta Lukienčiukė iš FK Gintros BŠSG ir Meida Prosevičiūtė iš Ukmergės sporto centro pelnė po 20 įvarčių, atitinkamai Meida negalės jau pagerinti savo rodiklių, o Greta šiandien išvysim finale. O čia kauniečių prasiveržimas. Ema Kriaučiūnaitė. Ir kampinis.
Tereza Romanovska, 18 įvarčių, Gintros žaidėja. Pelnė. Na ir rezultatyviausių kauniečių žaidėjas po Karolinos Kurapatkinos yra būtent Ema Kriučiūnaitė, 12 įvarčių jį yra pelniusi, bei toliau rezultatyvumas kitų žaidėjų nėra toks didelis. Rusnė Makarevičiūtė 4 įvarčius ir Gabrielė Sendžikaitė tiek pat pelnė kauniečių gretose. Kristina Grytė 3 įvarčius. Tad manau, ir šios rungtynės neturėtų būti išimtimi iš taisyklės, jog didžiausia grėsmė kelia Karolinos, Emos ir Rusnės tandemas. Čia teisėjas fiksuoja dar vieną prasižengimą ir atitinkamai Vilniaus ekipa labai nepatenkinta tokių žaidimų, prašo jau griežčiau sankcionuoti tokias pražangas, kviečiama yra medikė, tai yra Gerda Eindinzonaitė šiandien. Šias funkcijas eina ir atitinkamai prie Godos Papartytės įžengia, kuriai suteiks pagalbą. FK Vilnius B komandoje Skaistė Petruskaitė šiame sezone pelnė 8 įvarčius. Atitinkamai Aistė Švedskutė 5, Agnieška Kazarina, Ula Miniotaitė 4 įvarčius. Vilniečių rezultatyvumas šiame sezone menkesnis yra negu kauniečių, tačiau šiose rungtynėse tie visi pasirodymai grupėje etape, ketvirtfinalyje, pusfinalyje iš dalies praranda reikšmę. Taip, jie yra rodiklis, iš kurių žaidėjai galima tikėtis daugiau, o čia vat, puikiai sureagavo dabar Sventickaitė, išgelbėjo savo komandą Martynas Sventickaitė ir kampinis FK Vilnius B pademonstruoja dar vieną momentą ir būtent ką ir minėjau, rezultatyvumas vilniečių gal ir žemesnis buvo sezono eigoje, tačiau šiandien rungtynėse dėl bronzos LMFA pirmos lygos mažajame finale Vilnius tikrai yra alkanas įvarčių ir kitina tą pademonstruot. Sventickaitė pariruoja kamliu čia, smūgis įvartis, FK Vilnius, Aistė Švedskutė. Tačiau rungtynių teisėjai turi dar kažką pasakyti, ar čia buvo nuošalė, jie tuoj patikrins šitą epizodą. Aistė Švedskutė jau džiaugiasi įvarčius FK Vilniaus ekipa ir čia rungtynių teisėjai. Rungtynių pagrindinis teisėjas su savo asistentu įvertina šį epizodą. Ir atitinkamai įvartis yra įskaitomas. Vyriausiasis teisėjas Edgaras Edus Dirmeikis priema sprendimą įskaityti įvartį, tad FK Vilnius B. Po tokios trumpos patikros, ne var, bet patikros ir atitinkamai vilnietės įgyja persvarą. Aistė Švedskutė, tai yra jau 6 įvartis šiame LMFA pirmos lygos sezone ir šaunojo kapitone pademonstravo savo visas savybės šioje atakoje. Aišku, galbūt tam tikrų klausimų ir galima kelti kauniečių komandos vartininkai dėl to epizodo ar gynėjams, tačiau dabar jau tikslas turėtų būti pademonstruoti aktyvesnį žaidimą atakoje, jo labiau tuos instrumentus Kauno Žalgirio FA tikrai šiandien turi. Ir dabar jau matom, kaip kaunietės savo atsakymą mėgina pateikti. Puikiai čia sužaidė vilnietės. Ir skuodžia į priekį Agnieška Kazarina. Agnieška Kazarina vis dar su kamuliu. Perdavimas Alek Berovaitėj. Ir toliau jau kaunietės išsprendė šitą situaciją. Tačiau mes matome, kokia pavojinga yra Agnieška Kazarina.
jos reidai kairiuoju kraštu. Tikrai nekartą matyti šio sezono metu yra puikus manevras, puikiai atakos vystymo kryptis. Ojo, čia neatsakingai sužaidė gynėja, leisdama dar kartą įsikišti kauniečių polėjai. Dabar vėl kaunietė su kamuliu, čia puikiai žaidžia dabar Vilniaus žaidėja Andriškevičiūtė, įsiterpė ir atėmė kamuliu. Jos kombinacija toliau skuodžia Aivę, ją sustabdam dabar Goda Bartkevičiūtė. Olek Beravaitė. Galiausiai išspiria kamuolį kaunietės. Dinamiškas žaidimas pirmajame kėlinyje. Ir puikus perdavimas į priekį Kriaučiūnaitei. Karina Kozlovskė pirma prie kamuolio. Vilniečių vartininkė neutralizuoja momentą. Puikus perdavimas į priekį, čia nuošalės nėra. Vizaitė smūgis. Čiumpa kamuolį Martynas Ventickaitė. Toks žaidimas vabank, atviras, atvira ataka. Džiugina kol kas, manau, rungtynių žiūrovų akį. Aišku, verta paminėti, jog dėl pandeminės situacijos Lietuvoje šiandien LMFA pirmos lygos finalinis ketvirtas vyksta be žiūrovų. Renginį gali dalyvauti tik tai registruoti klubų atstovai. Tad ši transliacija tikrai yra puikus papildinys, galimybė Lietuvos moterų futbolo bendruomenį įvertinti šio sezono kulminaciją LMFA pirmos lygos finalinį ketvirtą. Čia gražiai dabar sužydė kaunietė, Sendžikaitė atrisuoja kamulį į priekį, link Makarevičiūtės, tačiau Vilnietės buvo parėmusios kamulį, tačiau čia vėl Ema Kriaučiūnaitė. Žaidėja, kuri praeitam sezone tikrai labai ryškiai sužibėjo, tiek mergino lytiniai lygoje, tiek moterų lygoje pelnė šansą. Tai atitinkamai Ema, iš Emos galima šiandien irgi daug ko tikėtis. Matėjo, kaunietės patidino savo pajėgas atakoje. Perdavimas. Pirmas prie kamuolio yra kaunietės. Ir rikošetas. Tam tikras sumaištis buvo kilusi. Gabrielė Sendžikaitė pamėgino smūgiuoti ir po jos smūgio kamuolys rikošetą nuskrėjo nepalankė trajektoriją. Laimiai FK Vilnius B komanda sėkmingai susitvarkė su tuo epizodu. Tačiau čia dar vienas gaisras. Ir Rusnė Makarevičiūtė uždirba baudos smūgį, signalizuoja Edgaras Edas Dirmeikis. Ir tai yra puikiai proga dabar žaliosiams. Karina Kozlovskė dabar turi surikiuoti sienelę. Įdomu, kas ryšį smūgį, matom, kad kol kas Iveta Inčytė yra pasiruošusi atlikti šį žaidimo elementą. Iveta Inčytė, numeris 8. Ir kamuolys skrieja aukščiau skersinio, tačiau tikrai labai dėkingas taškas ir kaunietės, manau, po praleisto įvarčio rodo deramą atsakymą, deramą reakciją ir prispaudė truputį FK Vilniaus B komandą, neleidžia taip laisvai manevruoti saugiams ir gynėjams. Dabar jau Vilnietės su kamuoliu, reikia kuo skubiau tą kamuolį perkelti kitą aikštės pusę, įtraukiamą į žaidimą, papartyti, Alekberovaitė. Na, čia sumanimas buvo suprantamas Vizaitį, tačiau perskaitė momentą Guostė Jonikaitė ir kaunietė sutrukdė greitai tranzicijai. Vizaitė tarp dviejų varžovių su kamuoliu. Vis dar Vizaitė buvo, koks pasiaukojimas ir galiausiai Jonikaitė atėmė kamuolį, dabar jau jos reidas ir perdavimas netaiklus. Vėl žaidimas suspartėjo. FK Vilnius demonstruoja norą atsakyti įvarčiu. Sventickaitė smūgiuoja į
aikštės užribį. Į aikštės ribas sustabdė pavojingą momento raidą. Ir dabar Andriškevičiūtei reikia gražinti kamalį. Teks padaryti dar kartą, kadangi kaunietės neleido to sparčiai atlikti. Na, priminsiu, jog rungtynėms, jeigu būtų pasibaigtų lygiosiamis pratesimai, baudinių serija, na, čia būtų tikrai įdomius finišas pirmenybių. LMFA pirmos lygos finaliniai ketvirtai išties labai yra įdomus renginiai, galintis pasibaigti gana dramatiškai. Aišku, praeitų metų sezone, 20-ųjų metų sezone buvo išbandytas kitoks formatas varžybų, tai buvo dviejų ratų sistema, visos komandos žaidė be regioninio pasiskirstimo ir atitinkamai MFA Žalgiris B komanda praeitų metų nugalėtojų titulą užsitarnavo. Šiais metais buvo gražintas regioninio grupių formatas su ketvirtfinaliais, pusfinaliais ir finaliniu etapu. Tad dabar jau Vilniaus Žalgiris B MRU ekipa galės pamėginti apginti nugalėtojų titulą kitokio formato pirmenybėse. Dabar daug laisvės Vilniaus žaidėjai. Stebėtina, kodėl taip atsainiai sužaidė šitoje akimirkoje Kauno gynėjas. Kieta kova ir Švedskutė perima kamuolį. Švedskutė perdavimas Vizaitei. Veržiasi į priekį Goda Bartkevičiūtė. Bartkevičiūtės perdavimas Senčikaitei. Senčikaitė. O čia tai kaip puikiai sureagavo Andriškevičiūtė. Perimtas dar vienas kamuolys. Ir vėl. Dabar jau kaunietės. Jo Guostė Jonikaitė. Inčytei. Inčytė keičia kamuolio kryptį į dešinį aikštės kraštą. Su kamuoliu vis dar kaunietės. Vaižgėlaitė. Na ir galiausiai Vilnietės atima kamuolį. Vėl pasiunčiama link Agnieškos Kazarinos. Mes šios žaidėjos sugebėjimus šiose rungtynėse jau išvydome. Nebijoju, kad FK Vilnius B norės tai pakartoti. Galiausiai kamuolys paliko nuo vilniečių kojų aikštės ribas, tad Kauno Žalgirio futbolo akademijos atstovės turi galimybę dabar savo kombinaciją suregsti. Senčikaitė. Senčikaitė, puikus perdavimas. Link Makarevičiūtės, tačiau prie kamuolio pirmoji yra vilniečių vartininkė Karina Kozlovskaja. Andriškevičiūtė, šiandien ji labai aktyvi. Jonikaitė tinkamai sureagavo toj situacijai ir galiausiai išpuša kamuolį tam, kad būtų suteikta pagalba viena iš kauniečių žaidėjų, tai yra Iveta Inčytė. Ar ji galės tęsti rungtynės? Rungtynių teisėjas Dirmeikis kviečia medicininį personalą. Dar viena proga pasirodyti Gerdai Eidinzonaitį. Aišku, ji norėtų tokių momentų kuo mažiau, kaip ir mes visi. Mes tikimės, kad visas žaidėjas, kurios šiandien pasirodys aikštėje ir galėtų sužaisti rungtynės be jokių traumų. Dėlabai, kad paskutinė sezono rungtynės. Na ir Iveta Inčytė taip pat teko per karjerą patirti porą tokių traumų. Todėl tikrai reikia labai atsakingai pažiūrėti šitos momentus. Žaidėja galės tęsti rungtynės. Dalina patarimus dabar FK Vilnius B vyriausiasis treneris Markas Razmaratas. Adrianai Alekberovaitai. Na, atitinkamai reiktų galbūt paivairinti žaidimą atakoje dabar vilnietėms, nes matom, jog žaidybinė iniciatyva, kuri laiką buvo perėmusios kaunietės. Jos atranda savo žaidimo ritmą, tas žaidimo gijas tarp
Makarevičiūtės, Kriaučiūnaitės ir Kurapatkinos. Dabar Šiurkščiai tenka pažaisti Agnieškai Kazalinai prieš tą pačią Inčytę. Ir teisėjas fiksuoja momentą Vilniaus komandos naudai. Artėja rungtynės link pirmojo sužaisto pusvalandžio. Čia sumaištis. Sumaištis tęsiasi. Nepavyksta taip lengvai susitvarkyti su šitą situaciją kaunietėms. Laimė dabar jums pavyko tai atlikti. Ir Kurapatkina adresuoja kamuolį į priekį. Čia tinkamai sureagavo atsitraukusios gynybon Vilnietės. Ir puikus perdavimas dar kartą Vizaitei. Vizaitei dešiniajam krašte turi daug laisvės. Jos perdavimas ir nuošalia. Nuošalia gelbsti dabar Kauno ekipą. Pričiupo dar kartą dabar FK Vilniaus komanda, o kauniečių gynėjų linija tikrai turėjo daug erdvės dar prieš tai buvusiame epizode FK Vilnius. Suprantama, kad reikia daugiau iniciatyvos ir pajėgų skirti atakai, tačiau tokie epizodai duoda vilties FK Vilniui, jog pavyks dar kartą pelnyti įvartį ir išties gana daug laisvės turi FK Vilniaus polėjas. Sventickaitė dabar, Martynas Sventickaitė turi ją pagirt, puikiai sužaidė, sučiupo kamuolį ir greitai adresuoja į priekį. Čia Kriaučiūnaitė. Gloria Rozenkovič sulaukia aplodismentų iš trenerių štabo. Tačiau dabar jau kaunietės įsiterpė ir ne viskas taip paprasta šiose rungtynėse. Matom, kad daug labai individualios kovos. Žaidėjas tikrai supranta šių rungtynių svarbą. Jo labiau, kad iš karto po rungtynių bus surengta apdovanojimų ceremonija, kurioje turėtų dalyvauti Lietuvos moterų futbolo asociacijos prezidentas Artūras Italijus Krukis, LMFA atstovai, taip pat Spark Energy atstovas Vytautas Petrauskas, kadangi Spark Energy šiame LMFA pirmos lygos sezone įsteigė piniginį fondą geriausiai pasirodžiusioms komandoms pirminybėse, tad tikrai esame dėkingi už šitą pagalba, šitą prisidėjimą prie Lietuvos moterų futbolo ir prizinio fondo įsteigimas LMFA pirmai lygai tikrai irgi yra dar viena maloni motivacija pasistengti komandoms. Tiesa ir taip, manau, akivaizdu, jog moteris futbolininkės tikrai duoda labai daug azarto, labai daug energijos ir pasiaukojimo vardant komandos tikslų, vardant pergalės. Teisėjas leidžia žaisti toliau. Dar kartą kamuolys adresuojamas link Kriaučiūnaitės ir Makarevičiūtės. Nuošalia. Fiksuojama Danieliai Vizaitei. Tam tikri pastebėjimai iš FK Vilniaus vyriausio trenerio. Jok per dažnai dabar žaidėjas atsiduria nuošalėje. Inčytė. Metė iššūkį dabar žaidėjai FK Vilniaus ir Vilnietės su kamuoliu dabar bus. Gražinama iš už aikštės ribų. Papartytė. Kovingai žaidžia Andriškevičiūtė, Alekberovaitėj. Alekberovaitė, Vasilenko. Rozenkovič. Jos perdavimas link Kazarinos. Ir dar vienas kauniečių spyris į priekį, ieškant Makarevičiūtės. Na, kauniečių sumąstymai kol kas yra
aiškus ir suprantami. Tikoti tokių momentų, tikoti Vilniaus komandos gynėjų tarpų. Jonikaitė. Puikiai žaidžia Andriškevičiūtė. Alekberovaitė. Išlaikomas kamuolys. Ir kamuolys adresuojamas link Kazarinos. Jį puikiai sužaidė dabar prieš vartininkę. Ataka tęsiasi. Vizaitė. Alekberovaitėj. Adrianos prasiveržimas į priekį ir galiausiai kamuolį fiksuoja Martina Sventickaitė. Labai kovingas prieš tai buvo epizodas, parodantis, jog reikia presinguoti vartininkę kauniečių. Vėl daug laisvės suteikiama Vizaitėj, Danielė Vizaitė, 30-asis numeris FK Vilniaus. Dėja, kamuolys paliko aikštės dabar ribas, tačiau tai buvo dar vienas chrestomatinis pavyzdys dėja šiose rungtynėse, kaip daug laisvės suteikiama šiai žaidėjai. Galbūt toks yra ir specialus manevras iš kauniečių pusės. Poziciniai manevrai iš kauniečių. Ir Adriana Lekberovaitė dabar atsidūrė įvykio epicentre, priversta buvo Sventickaitė išspirt kamuolį atokiau. Ir rizikavo dabar kauniečių gynėjas ir buvo dar vienas kilęs gaisras. Abi komandos prieš rungtynės teigia, jog tikrai pasimėgau šiuo renginiu, pasimėgau šiomis rungtynėmis dėl bronzos medalių, kurios vainikuoja 2021 metų moterų futbolo klubinį sezoną. Priminsiu, jog kitą savaitę paskutinės klubinio futbolo rungtynės yra jau merginų elitinė lyga. U17 divizionas yra paskutinės varžybos, kurios dar trunka, kurios dar truks ir lapkričio 19 dieną turėtų finišuoti pirmasis ratas. Tad rungtynių veiksmas nusikels jau į pavasarį. Jonikaitė. Vėl Jonikaitė. Sendžikaitė. Link Kurapatkino. Sendžikaitė toliau veržiasi. Kurapatkino su kamuoliu. Inčytė. Taip labai atsargiai reikia žaisti. Mėgina atimti kamuolį Vilnietės ir galiausiai atrodytų, joms tai buvo pavykę atlikti. Inčytė atgaliop. Link komandos draugas. Girdime Ingridos Siliūnienės nurodymus kaunietėms, jog reiktų paspausti daugiau Vilnietės. Patikrint Vilniečių gynėjas. Alekberovaitė. Puikus perdavimas Vizaitė idėja. Jei nepavyko užsikabinti už kamuolio. Ir dabar jau puikiai žaidžia Sendžikaitė. Nuošalėje atsidūrė Kriaučiūnaitė. Taigi šiandien 15 valandą taip pat Lietuvos futbolo YouTube kanalas transliuos finalinės rungtynės tarp FK Gintros BŠSG, Šiaulių sporto gimnazijos, bei Vilniaus MFA Žalgiris BMRU ekipų. Šios komandos atitinkamai nugalėjo mažojo finalo dalyvės kaunietės ir FK Vilniaus B komandas, tad 15 valandą pamatysim rungtynės dėl aukso, dėl pagrindinio pirmenybių trofėjaus. Sventickaitė čiumpa kamuolį. Na, daug momentų šiame pirmajame kėlinyje pademonstravo tiek FK Vilnius B, tiek Kauno Žalgirio FA ekipos. Ei, aiškia, gada,
Teisėjas leidžia žaisti toliau. Kriaučiūnaitė buvo atlikusi perdavimą, komandos draugės nesureagavo tinkamai. Alekberovaitė demonstruoja savo meistriškumą. Prasiveržimas dešiniuoju kraštu ir į kampinį išspiria dabar kauniečių gynėja. Kamolį. Teisingas, manau, buvo veiksmas iš Emilijos Kaselytės, nes įtampa buvo pasiekusi piką. Ir perdavimas būtų praskrodęs toliau, nebejoju, jog būtų ir pelnytas dar vienas įvartis. Na, dabar kampinis, galimybė komandai išsidėstyti ir pažiūrėsim, kuo šis epizodas pasibaigs. Matėm, jog pirmasis rungtynių įvartis buvo pelnytas išvyščių standartinę padėtį. Keliamas kampinis ir FK Vilnius uždirba dar vieną momentą. Tiesiog užribis fiksuojamas. Kampinis visgi fiksuojamas. Dar viena galimybė vilnietėms. Įžeidžiamas kamuolys Andriškevičiūtė. Koks jis manevras. Ir galimybė dabar kaunietėms kuosti į ataką, tačiau jos nepasinaudoja šio galimybę. Tenka vėl gintis. Puikiai skuočia dabar Vilniaus žaidėja. Ir Sventickaitė pirma prie kamuolio. Kas pirma? Andriškevičiūtė visgi pirma. Puikus perdimas papurtytės Alekberovaitėj. Adriana Alekberovaitė prieš Jonikaitę. Individuali akistata. Adriana vis dar su kamuoliu. Galiausiai kamuolį blokavo varžovė. Jonikaitė su kamuoliu skuodžia jį dabar kairiuoju kraštu. Papurtytė išspiria. Jonikaitė. Inčytį. Inčytė su kamuoliu. Adresuojamas kamuolys atgal. Pasičiamas kamuolys link Karolinos Kurapatkinos. Prieš ją labai sustiprintos šiandien pajėgos yra. Aivė Andriškevičiūtė, viena iš tų žaidėjų, kuri atidžiai globoja kauniečių snaiperę. Ir uždirbtas baudos smūgis. Matom daug kontakto šiose rungtynėse, daug stabdymų, daug švilpukų iš Edgaro Edo Dirmeikio. Tai tik tai iliustracija, kokios kovingos šios rungtynės ir kaip komandos brangina galimybę pakovoti dėl bronzos medalių. Smūgis link vartų. Čia patikimai sužaidė Sventickaitė, o ir smūgis galiausiai pakrypo trajektoriją, jog netoks grėsmingas pasirodė kaip iš pradžių. Kazarina. Adresuojamas kamuolys link Švedskutės, visgi fiksuojama nuošalė. Švedskutė subėžioja šiandien pirmąjį rungtynį įvartį. Manau, kad kapitoniai noras yra dar kartą įtraukti savo pavardę į rungtynį protokolą. Ieškojo opcijų komandos vartininkė kauniečio ir jas rado. Miglės Vaižgėlaitės buvo pasiustas kamuolys, dar kartą Vaižgėlaitė. Nors su kamuoliu kaunietės. Čia patikimai sužaidė Gabrielė Vasilenko.
sustabdė paskutinę akimirką Makarevičiūtės reidą. Ir teisėjas galiausiai išfiksuoja taisyklių pažeidimą, baudos smūgis kauniečių naudai. Prieš Ivetą Inčytę buvo pažįstos taisyklės žaidimo. Na ir kėlinio pabaigoje dar viena proga kaunietėms pasižymėti. Atliekamas smūgis ir įvartis. Kauno Žalgirio FA ekipa išlygina. 1-1. Standartinė situacija. Dar viena ir vėl įvartis. Manau, kad kaunietės tikrai vertos įvarčio už savo veiksmus pirmajame kėlinyje. Ir nuotaika pakyla dabar viešnių komandoje. Daugiau upo, daugiau motivacijos, manau, mus nudžiuginti įvarčiais ir antrajam kėlinyje. Ir smagu dėl tokios atgimusios intrigos. Taigi, 1-1 šiose rungtynėse. Ir Vilnietės mėgins surengti savo ataką. Alekberovaitė prie kamulio. Čia puikiai žaidžia Jonikaitė. Kamuolys palieka aikštės ribas. Ir nuošalė. Fiksuoja rungtynių teisėjai. Taigi lieka visai nedaug prie pasibaigiant pirmajam kėliniui. Komandas mus nudžiugino pelnydamos po įvartį. Ir atitinkamai žengsime į 15 minučių pertrauką. Kaunietės dar mėgina besibaigiant kėliniui surengti dar vieną savo momentą. Makarevičiūtė buvo prie kamulio, tačiau tinkamai sureagavo Danielė Vizaitė. Kūra Patkina. Sendžikaitė. Inčytė. Karolina Kūra Patkina su kamuliu. Ja, nuverčia ir pagal taisyklės tai buvo atlikta. Praranda kamuliu Karolina Kūra Patkina po kontakto. O čia jau dabar jau dar vienas taisyklių pažeidimas ir galimybė vilnietėms surengti savo ataką. Tiesa, kaunietės visom pastangom stabdo. Pastangas greitai žaisti kamulį. Papartytė. Visgi kamulį perima dabar Kūra Patkina. Iš jos atimtas kamuolys. Papartytė. Ir galiausiai rungtynių teisėjas skelbia pirmo kėlinio pabaigą. Komandas apsikeitė po įvartį, tad smagu ir stebime rungtynės toliau. Po 15 minučių pertraukos bronzos rungtynės tęsks. Optibet, lošimo automatai, lažybos, ruletti, kortų lošimai. Optibet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. OptiBet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos. OptiBet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. OptiBet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris – spalvos, kuriomis gali didžiuotis. Žalia balta – tau tinka. Žalgirishop.lt. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Pasiruošęs viskam. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. Visada visiškai hibridiniai elektromobiliai. Visada Toyota. OptiBet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Thank you.
plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. OptiBet. Lošimo automati. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsidašė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. OptiBet. Lošimo automati. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Slaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. OptiBet. Lošimo automati. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris – spalvos, kuriomis gali didžiuotis. Žalia balta – tau tinka. Žalgirishop.lt. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Pasiruošęs viskam. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. Visada visiškai hibridiniai elektromobiliai. Visada Toyota. Thank you.
irgi kada. Gerai, kada. Mes grįžtame dabar į LMFA pirmos lygos finalinio ketverto rungtynės dėl bronzos medalių. FK Vilnius B ir Kauno Žalgirio FA komandos apsikeitė po įvartį pirmajam kelinyje. Aistė Švickutė, Gabrielė Sendžikaitė. Kol kas tokios pavardės šmežuoja rungtynių protokole ir antrasis kelinys, kuriame paaiškės, kuri komanda iškovos bronzos medalius, o jeigu tai nebus atlikta per 45 minutės, tuomet mūsų lauktų pratesimai. Pirmajam kelinyje abi komandos pademonstravo dinamišką žaidimą ir progas. O dabar Ema Kriaučiūnaitė, matom prie kamuolio ir Karina Kozlovskaja čiumpa kamuolį. Pirmajame kelinyje FK Vilnius, sakyčiau, truputį daugiau rodė iniciatyvumo, tiesa, tais protarpiais, kuomet Kauno Žalgiris buvo žvaldęs kamuolį atakoje, tikrai kėlė rimtų grėsmių. Kauno Žalgirio ekipa šio sezono eigoje buvo rezultatyvesnė negu Vilnietės. Kita vertus, FK Vilnius B komanda demonstruodavo patikimesnę gynybą. Įvarčiai po standartinių situacijų pelnyti šiose rungtynėse dėl bronzos medalių. Na ir po rungtynių iš karto mūsų lauktų apdovanojimo ceremonija. Emiglė Žižytė. Dabar gražins kamuolį į aikštės ribas. Na ir priminsiu dabar komandų sudėtis FK Vilnius B. Pirmoji Karina Kozlovskaja, antroji Goda Papartytė, ketvirtoji Aistė Švickutė, penktoji Glorija Rozenkovič, aštuntoji Adriana Alekberova įte, vienuoliktoji Roberta Jesulevičiūtė, šešiolikta Aivė Andriuškevičiūtė, septyniolikta Agnieška Kazarina, devyniolikta Neonila Ivanovskaja, trisdešimta Danielė Vizaitė ir aštuoniasdešimtoji yra Gabrielė Vasilenko. Čia pamatėm dar vieną kauniečių pastanga protarpiais. Vyriausiasis treneris Markas Razmaratas, asistentė Kotrina Kulbytė, vartininkų treneris Arnas Lotužis. Dabar jau Vilnietės mėgina savo ataką surengti. Kamuolys palieka aikštės ribas nuo kauniečių. Na ir antrajame kelinyje gali pasirodyti šios FK Vilnius B registruotos žaidėjas, tai 7-oji Urtė Agata Mikalauskaitė, 13-oji Juta Mazurevičiūtė, 14-oji Ūla Miniotaitė, 18-ta Evelina Viktorija Buračevskaja ir 26-oji Augustė Bliudžiūtė. Kauno Žalgirio futbolo akademijos vyriausiai trenerė Ingrida Siliūnienė delegavo tokį startinį 11-uką, 12-oji Martina Sventickaitė, 4-oji Guosti Nikaitė, 5-ta Emilija Kaselytė, 8-ta Iveta Inčytė, 10-ta Miglė Vaižgelaitė, 15-ta Ema Goda Bartkevičiūtė, dabar 18-oji būtent yra Ema Kriaučiūnaitė, jį parverčiama ant vėjos ir teisėjas rodo geltoną kortelę. FK Vilniaus B komandos žaidėjai. Taigi 18-oji Ema Kriaučiūnaitė, 19-ta yra Karolina Kurapatkina, 20-oji Rusnė Makarevičiūtė, 22-oji Gabrielė Sendžikaitė, 30-oji Miglė Žižytė. Atsarginė žaidėjas, numeris 2, Ieva Lidikauskaitė, 3-oji Rugilė Misikevičiūtė, 11-ta Ugnė Jankauskaitė, 14-ta Julija Žvaliauskaitė, 17-ta Kristina Gritė, 25-ta Paulina Morkulytė, 26-ta Beatričia Globytė. Geltona kortelė dabar buvo parodyta Neonilai Ivanovskai ir Iveta Inčytė. Baudos smūgį išpildys. Perdavimas ir momentas susiklostė dėkingai FK Vilniaus B komandai. Nei viena iš Kauno komandos žaidėjų neužsikabino už kamuolio, netliko smūgį į vartus. Tad Karinai Kozlovskai teks
paprasčiausias veiksmas gražinti kamuolį į aikštę. Pirmajame kėlinyje išvydome gana dinamišką FK Vilniaus B komandos krašto saugių žaidimą. Paliko Agnieškas Kazarinas energiją, o Adriana Likberovaitė pasirodė sėkmingai dešiniajam krašte kartu su Danielė Vizaitė. Tuo tarpu kauniečiai gretose ryškiausia žaidėja, bet jau man asmeniškai pasirodė Ema Kriaučiūnaitė. Jos veiksmai atakoje tikrai pastebimi. Galbūt daugiau norėtųsi Karolinos Kurapatkinos, sakykime, veiksmą, tačiau kita vertus jos ampulašiuose čia žaidybiniai taktikoje yra truputį kitoks, jį žaidžia po polėjui. Atitinkamai atakos maigalyje Rusnė Makarevičiūtė ir Ema Kriaučiūnaitė. Na ir manau, kad Karolinai Kurapatkinai pavyks išlaikyti antros pagal rezultatyvumą LMFA pirmos lygos pirmenybių žaidėjas titulą. Jei trūksta 9 įvarčių nuo Erikos Šuperytės, kuri yra, manau, auksinio batelio laimėtoja, nes jos įvarčių rekordą sumušti bus sudėtinga. Na ir Erika Šupelytė išvysime kitose rungtynėse, čia BFA arenoje, rungtynėse dėl aukso. Rungtynėms teisėjauja Edgaras Sedas Dirmeikis, jo asistentai Martynas Gavelis ir Jurijus Solovjovas. Na ir šiandien lapkričio 14 dieną yra tikrai daug dingščių džiaugtis moterų futbolu. Nuo 13 valandos 30 minučių Lietuvos laiku Italijos moterų futbolo čempionate Serie A Team Vision čempionate žais po Milano ir Milan klubai, kuriems atstovauja Liucija Vaitukaitytė ir Rimantė Janušaitė. Tad galbūt ir išvysime abiejų lietuvaičių akistatą šiandien Italijos aukščiausiame čempionate. Vyksta kova dėl kamuolio, kurią ekipai pavyks jį užvaldyti, kol kas padirki veiksmai aikštėje. Iki pirmos klaidos Jasiulevičiūtė kombinuoja su Ivanovskė, su Kazarina. Dabar jau kaunietės su kamuoliu Karolina Kurapatkina. Ema Kriaučiūnaitė dešiniajame krašte, kovoja dėl kamuolio, išlaiko jį kauniečių dispozicijoje. Puikiai sužaidžia dabar Ivanovskaja, Vilnietė su kamuolio. Jasilevičiūtė, Neonila Ivanovskai. Čia Miglė Vaižgėlaitė. Kiek kovingiau sužaidė. Švedskutė buvo prie kamulio, čia greitai pašilindo kauniečių saugės. Nustumiama dabar yra, kurą patkina nuo kamulio ir pagal taisyklės atimtas kamuolys. Vilnietės dabar dešiniuoju kraštu rezga savo ataką. Iki pirmos klaidos. Na gaila, komandams nepavyksta kol kas šioje rungtynių dalyje išpildyti savo užmačių. Galbūt tam tikras atsargesnis žaidimas pradeda mintise kažkur įsivyrauti, kadangi rungtynių trukmė sutrumpėja ir, kaip minėjau, kaina yra bronzos medaliai šios akistatos. Ir taip pat piniginis fondas, kurį įsteigia pirmenybių rėmėjai Spark Energy.
atlieka smūgį Ema Kriaučiūnaitė, bet Karina Kozlovskė šiandien labai patikimai žaidžia. Nepraranda koncentracijos vilniečių vartininkė. Dar vienas kauniečių mėginimas. Kiek lietokai, sakyčiau, įžaidžiama šita pozicinė ataka buvo. Ir dabar jau vilnietės gali parodyti tą spartą, kuri turėtų būti naudojama rengiant kontratakas. Adriana Alekberovaitė mėgino imtis iniciatyvos. Na ir apžvelgiant lapkričio mėnesio moterų futbolo aktualijas, priminsiu, jog kitą savaitę finišuoja merginų elitinės lygos sezono pirmoji pusė, tai yra U17 divizionas, 11 prieš 11 Lietuvos merginų varžybos ir nemažai tų žaidėjai taip pat turi galimybę išbandyti save ir LMFA pirmoje lygoje. Tai kaip žinia, šiais metais šį sezoną merginų elitinė lyga padidėjo, ją sudaro dabar jau du amžiaus divizionai, tiek U17, tiek U15, tad merginų integracija į moterų futbolą turėtų būti kokybiškesnė, daugiau žaidybinio laiko, treniruočių laiko ir sąlygos, kad moterų futbolas Lietuvoje nuo merginų lygmens kiltų kokybinė kreivė į viršų. Atitinkamai naujas projektas dabar jau skirtas pačioms jauniausiosioms futbolininkėms, tai yra Playmakers, UEFA Playmakers projektas, startavęs lapkričio mėnesį. Pirmasis miestas, kuriame įvyko užsiėmimai, tai yra Marijampolė. Ir atitinkamai 30 centrų Lietuvoj Playmakers yra įsteigtų, kuriuose vyks užsiėmimai 4-8 metų mergaičiams su mūsų projekto rėmėjų UEFA ir Disney metodologija, programa su tikslu, jog mergaitės darželiuose ir mokyklose susipažintų su futbolu ir atitinkamai tai jas paskatintų išbandyti ir futbolo treniruotes. Nu, dabar puikus Vilniaus kombinacija. Alekberovaitė pamėgino smūgiuoti. Sventickaitė su kamuoliu, kauniečių vartininkė. Dar vienas raundas, dar viena atakos banga iš FK Vilniaus. Nu, dabar jau kaunietės buvo kurį laiką su kamuoliu. Jos veržiasi į priekį. Tačiau nuolatos atsimuša į vilniečių gynėjas. Na ir galiausiai teisėjas fiksuoja taisyklių pažeidimą Bieriš Makarevičiūtė. Nurodymus diriguoja Markas Razmaratas, FK Vilniaus dublerių komandos vyriausiasis treneris. Dar vienas momentas, kur reikalingas papildomas dėmesingumas vilnietėms. Kaunietės įrodė pirmo kėlinio pabaigoje, jog jos geba išnaudoti standartinės padėtis. Atliekamas smūgis. Ir šalia pat vartų skrieja kamuolys. Karolina Kurapatkina. Laukiame jos pastangų. Gabrielė Sendžikaitė taip pat buvo pasiruošusi dalyvauti takos veiksmuose ir manau, kad dabar jau kauniečias šiame kėlinėje, manau, daugiau pradės išnaudoti žaidimą kraštais. Ataką vystant šią trajektoriją. Ir pristatant, kas mūsų taip pat lauks lapkričio mėnesį, tai Lietuvos moterų nacionalinė rinktinė žais rungtynės išvykoje prieš Kroatiją ir lapkričio 30 dieną Vilniuje prieš Šveicariją. Kriaučiūnaitė su kamuoliu. Galiausiai puikiai sužaidė dabar vilnietės gynyboje.
neutralizavo Kriaučiūnaitė sukeltą grėsmę. Tad lapkričio 30 dieną LFF stadione, mielai, laukiame visų Lietuvos moterų futbolo sirgalių, visų nebeingų Lietuvos moterų futbolui, kad ateitų ir palaikytų Lietuvės rungtynėse prieš vienas iš G grupės favoričių Šveicarijos moterų nacionalinę rinktinę. Puikus dabar buvo Ivetos Inčytės smūgis. Iveta Inčytė pamėgino nustebinti Vilnietės tokiu tolimu smūgiu. Ir pastarąją minutę matom, jog Kauno Žalgirio FA ekipa mėgina primesti savo žaidybinę iniciatyvą. Puikiai sužaidžiusi Levičiūtė su Kazarina. Galiausiai perskaito sumąstymą Bartkevičiūtė ir Kaunietės. Kabinasi už kamuolio ir dabar kova tarp Vasilenko ir Makarevičiūtės. Fiksuojama nuošalė, tad kamuolys atiteks Vilnietėms. Kągi, atlėgo kol kas rungtynių tempas. Buvome įpratinti nuo pirmo kėlinio, jog žaidėjas gana dinamiškai skuodžia visais aikštės kraštais, visom linijom. Na, dabar atrodo, kad tam tikra pauzė įsivyruoja žaidime ir net skubrus žaidimo tempas. Gali būti, aišku, tyla prieš audrą, kaip dažniausiai būna. Jasilevičiūtė mėgino tik perdavimą Kazarinai. Kazarina savo individualaus meistriškumo pagalba apdoroja kamuolį, skuodžia į ataką. Tiesa, jos paskutinis sprendimas nebuvo tikslingas. Perdavimą iš tokio kampo atlikti labai sudėtinga. Tad jokių problemų Martynai Sventickaitei čiupti kamuolį. Dabar jau įvykiai keliasi į kitą aikštės pusę. Čia jau kaunietės mėgino surengti savo kontrataką kairiuoju kraštu. Na ir įdomu, kuriai ekipai lėtesnis žaidimo braižas būtų dėkingesnis. Kol kas situacija yra tokia, jog vienas vienas ir rungtynių antrasis kėlinys nenumaldomai tiksi. Jeigu rungtynėms prireiktų pratesimų, tai tikrai nebūtų labai retas reiškinys LFA pirmos lygos istorijoje. Tikrai yra būta rungtynių, kuriuose per pagrindinį rungtynių laiką nepavykdo išaiškinti nugalėtojų ir galiausiai viską lemdavo toksai galutinis jėgų patikrinimo maratonas per pratesimus. Standartinė situacija prie Kazarinos. Atsižiūrėjau, prie Kozlovskas vartų ir čia smūgis. Va taip, patikrino dabar vilniečių budrumą Kauno ekipa. Puikus buvo smūgis Miglės Vaižgelaitės. Karinai Kozlovskai dar kartą tenka dabar dėmesingai reaguoti į grėsmę. Dar vienas kampinis keliamas. Ir smūgis! Galva. Dar viena kauniečių proga. Ir vėl tai buvo Miglė Vaižgelaitė.
Kamuolys atiteks dabar kaunietėms. Na, per šias pastarąsias minutės Kauno Žalgirio FA ekipa parodo savo arsenalą. Jog standartinėse situacijose ši komanda tikrai turi resursų ir minčių, kaip jas išpildyti. Pritrūko taiklumo, dabar iš Vaižgėlaitės atima kamuolį Kazarina. Kazarina nuverčiama greitoje atakoje. Ir rodoma geltono kortelė dabar kauniečių žaidėjai. Teks suteikti pagalbą dabar Kazarinai, skuodžia į aikštę Gerda Eidinzonaitė. Na ir mes girdime Gretos Valikonės balsą BFA arenoje. Jis šiandien talkina renginiui, o kaip ir prie LMFA kolektyvo, kuris pirmą kartą rengia finalinį etapą Vilniuje. Tikėkime, jog galės Agnieška Kazarina pratesti rungtynes, nes tikrai šį žaidėją antrajam kelnyje matome ją dedamos viltis. Atakoje jos išnaudojant greitį, meistriškumą. Na ir taip, žaidėja pasiruošusi tęsti rungtynes. Geltona kortelė Goda Bartkevičiūtė sulaukė. Teisėjas leidžia žaisti toliau. Matė, jog buvo taisyklės pažįstas prieš Neonilą Ivanovskąją. Na ir spaudžia dabar Vilniaus ekipa kaunietės. Kamuolys paliko aikštės ribas ir vilnietės. Gražins kamuolį į aikštę. Ivanovskąją, Jasilevičiūtei. Čia kovingai žaidė Makarevičiūtė, tačiau jos veiksmai pažeidė taisykles ir Ivanovskąją baudos smūgį išpildys. Dėkinga proga, aš sakyčiau, dabar būtų įvarčiai atlikus puikų perdėjimą. Ivanovskąją adresuoja kamuolį. Link vartų tenai smėgino kovoti aukštos FK Vilniaus žaidėjas. Dabar jau Ema Kriaučiūnaitė pamėgino užklupti varžoves. Ir atliekamas dabar bus keitimas. Numeris 17. Grytė. Kristina Grytė pasirodys aikštėje ir jį keičia Gabrielė Senčikaitė, numeris 22. Taigi, pažiūrėsime Kristinos Grytės, koks bus poveikis šioms rungtynėms, šio rungtynių scenarijui. Senčikaitė paliko teigiamą įspūdį pirmajam kelinyje, tiesa, o kaunietės, kaip minėjau, nelabai, manau, pakankamai išnaudoja galimybių reksti atakas kraštais. Žaidėjas potencialas galėtų galbūt labiau išskleistas rungtynėse. Čia Kurapatkinas pastanga atlikti smūgį. Dabar jau Vilniaus komanda su kamuoliu Švedskutė. Papartytė patyrė pasipriešinimą ir dabar jau kaunietės gali pademonstruoti, ką gali su kamuoliu. Rami pozicinė ataka, manau, tai yra tai, ko reikia dabar. Ramiai, apgalvotai, taikliai viską išpildyti. Puikus dabar perdavimas buvo į priekį, ieškant Kriaučiūnaitės. Kriaučiūnaitė, oi, kaip gražiai skuodžia. Praskodė tarp varžovių, jos smūgis tiesa nebuvo sėkmingas, tačiau matom, jog žaidėja tikrai dega noru šiandien padaryti rezultatą ir pakeisti rungtynių eigą.
tinkamai dabar sureagavo Gloria Rozenkovič, neutralizuodama kauniečių išpolį. Tiesa, pastarąsias minutės kaunietės vis drąsiau jaučiasi vilniečių vartų prieigose. Ir kamuolys pasiekė dabar Kriaučiūnaitė, jos smūgis ir šalia pat vartų virpsto. Kokia puiki proga dabar buvo pas Kauno Žalgirio futbolo akademijos komanda ir kiek nedaug tai trūko Emai Kriaučiūnaitė. Puikus buvo epizodas, kamuolys po rikošeto atšoko Emai ir Ema priėmė teisingą sprendimą. Tiesa, pritrūko taiklumo ir manau, jog tai yra labai, labai rimtas pavojaus signalas FK Vilniaus B komandai. Žaidybinė iniciatyva pamažu perima kaunietės ir reikia imtis tam tikrų veiksmų ar bent jau dėmesingiau sudėti gynybos redutus. Žižytė ieškojo opcijų, ieškojo kaip kamuolį suteikti Emai Kriaučiūnaitei. Dabar buvo pažeistos taisyklės prieš Vaižgėlaitę. Ir dar vienas baudos smūgis kauniečių naudai. Veta Inčytė pasiruošusi išpildyti savo funkcijas, skirstant kamuolį. Inčytės perdavimas ir kamuolys pasiekė adresatą. Kauno Žalgirio FA komanda įsiveržė į priekį 1-2. Štai taip, Kauno ekipa išnaudoja dar vieną standartinę situaciją. Nudžiugina savo sirgalius įvarčiu ir juos įgyja persvarą pirmą karčiose rungtynėse. Karolinai Kurapatkinai gali būti skirtas šis įvartis. Įrašytas rezultatyviausias Kauno Žalgirio FA komandos polėjas įvarčių sąskaiton. Jeigu taip, jeigu teisėjai tą patvirtins, tai tokiu atveju Karolina Kurapatkina turėtų 24 įvarčius šiame LMFA pirmos lygos sezone. Na, pavyzdingai toje situacijoje sužaidė Kauno Žalgirio FA ekipa. Tobulai išpildytas baudos smūgis. Na ir Vilniaus komanda turi pateikti savo argumentų, kaip jas ketina toliau mesti lygiai vertę kovą kaunietėms. Manau, kad laukia netrukus keitimų serija. Pirmas prie kamuolio buvo dabar kaunietės, išspirdavos jį kamuolį kuo toliau. Ir ne tik, kad išspirdamas kamuolį kuo toliau, jos dabar rezgė savo kontrataką ir Ema Kriaučiūnaitė kairiajame krašte adresuojama Vaižgėlaitei kamuolys. Vaižgėlaitės kova prieš varžovės ir čia pagal taisyklės atimtas kamuolys. Alekberovaitė susidūrė su kauniečių pasipriešinimu. Miniotaitė mėgino perduoti kamuolį į priekį. Na ir kol kas vėl aprimsta rungtynio siužetas, rungtynė eiga. Teisėjas fiksuoja taisyklių pažeidimą, tad neverta skuosti prieki Makarevičiūtei. Kol kas rungtynio eiga tenkina Kauno ekipą. Kauno ekipa vienu žingsneliu
arčiau yra LMFA pirmos lygos bronzos medalių. Komanda, kuri reguliariajame sezone rungėsi šiaurės vakarų regioniniai grupėje, užėmė antrą vietą, nusileisdama FK Gintra B Šiaulių sporto gimnazijos komandai. Kaunietės ketvirtfinalyje įveikė Mergės sporto centro komandą, pusfinalyje Kaunietės išvykoje pralaimėjo Vilniaus MFA Žalgiris B MRU komandai. Tad šiandien jos rungėsi dėl bronzos medalių. Čia buvo įdomus sumąstymas iš Miglės Vaižgėlaitės. Mėginti atlikti tokį tykų perdavimą į priekį. Tiesa, sureagavo tinkamai vartininkė Kozlovskė. Ir keitimų serija nusimato FK Vilniaus gretose po šios atakos. Alek Berovaitė. Postumiama yra ir kamuolys perėmė dabar kaunietės. Na ir keitimai. Pasirodys aikštėje dabar 26 numeris Augustė Bliūdžiūtė ir 14 Ūla Miniotaitė. Ir abi žaidėjas žengia į aikštę. O ekipo žaidėjas, kurios paliko aikštę, jos tai atliko šalia vartų, tad patikstinsime, kurios žaidėjas pakeistas buvo. Alek Berovaitė ir Vižaitė buvo pakeistos. Barminiotaitė buvo iš karto įvykio epicentre. Na ir kaunietės dabar skuodžia į priekį. Emos Kriaučiūnaitės ir Eidas dešiniuoju kraštu. Ir smūgis! Šalia pat varto. Daug įtampos, daug pažado duoto kauniečių. Ir gaila, kad nepavyko dabar kauniečių polė išpildyti savo progos. Tačiau tai dar vienas momentas ir akstinas FK Vilniaus B komandai. Pamėginti, išlyginti rezultatą kuo skubiau. Matome jo tikrai. Kaunietės nusiteikusios toliau išnaudoti savo rezultatyviasias žaidėjas. Antra tokia Emos Kriaučiūnaitės proga. Dar vienas kamuolio sugrąžinimas mūsų laukia iš kauniečių pusės. Tokia žaidėjų santalka buvo kilusi kairiajame aikštės krašte. Ema Kriaučiūnaitė toliau tyko savo progų ir čia kamuolį dabar perėmė Inčytė. Vaižgėlaitė, jos smūgis. Be problemų. Karinai Kozlovskai. Jusilevičiūtė. Džiusuoja kamuolį į dešinį kraštą. Nesėkmingas perdavimas link Miniotaitės. Na ir priversta išspirti dabar FK Vilniaus žaidėja kamuolį užripi. Antrasis įvartis dar labiau. Taip pat užvedė ir Kauno komanda, kuri, manau, įgyjo daugiau pasitikėjimo savo jėgomis šiame kėlinyje. Ypač po to pelnyto įvarčio į rūbinę, kaip sakant. Manau, kaunietės žaidimo plano kol kas vykdo puikiai. Tiesa, dar yra rungtynėse laiko, jog FK Vilniaus B ekipa išlygintų rezultatą ir galbūt rungtynės nusikeltų į pratesimą. Teisėjas dabar kviečia vėl medikę į aikštę. Dar vienas buvo šiurkštus žaidimas prieš FK Vilniaus žaidėją. Na, išties, rungtynės šiandien labai
kovingos. Ir čia priverstas keitimas. Priverstinis keitimas mūsų laukia. FK Vilniaus žaidėjai negali tęsti savo pasirodymo ir tai yra labai prastas scenarijus. Murtė Agata Mikalauskaitė gali pasirodyti aikštėje. Na ir dabar su futbolininkų pagalba priversta apleisti aikštę dabar yra FK Vilniaus žaidėja. Galima? Galima keitimą? Agnieška, prieki! Prieki! Na ir keitimas atliekamas Urtė Agata Mikalauskaitė. Žengia aikštė. Na ir Ula Miniotaitė. Vos tik pasirodžiusio aikštėje dėja turi ją ir apleisti dėl traumos. Dai, pana, dai, yra laiko, žaikim iki galo. Kūra Patkina. Inčytėj. Inčytė adresuoja kamuolį Makarevičiūtės link. Mėgino ramiai dabar kombinuoti Vilnietės, tiesa jos prarado kamuolį ir dabar jau Kaunietės turi galimybę surengti pozicinę ataką. Kurą Patkinę sako, neskubam, o Miglė Žižytė mėgino adresuoti kamuolį komandos draugį dešiniajam krašte. Ir kol kas Grido Siliūninės auklėtinės. Yra su kamuoliu ir antrajam kelinyje kol kas Kaunietės turi žaidybinį iniciatyvą. Ją konvertavo į dar vieną įvartį. Dar vienas teisyklių pažeidimas fiksuojamas teisėje. Dar vienas baudos smūgis. Yra uždirbtas ir dar viena proga. Ivetai Inčytėj. Sužibėti. Atlikti dar vieną rezultatyvų perdavimą, gal ir pati pasmugas į vartus. Ivetai Inčytė. Kamuolys skrieja aukščiau. Skersinė, tačiau toks avantiūriškas pabandymas iš Kauno Žalgirio FA žaidėjas. Nemanau, kad buvo kažkoks neatsakingas veiksmas, kaip tik pamėginti tikai rungtynių stadiją išnaudoti galbūt koncentracijos sumažėjimą. Gali būti pateisinamas. Švedskutė su kamuoliu adresuoja link Kazarino, Agnieška Kazarina skuodžia į priekį. Apžaidžia Kauno Žalgirio žaidėjas, kas jį padės. Štai ir pastiprinimas atako ir tie ir smūgis. Sventickaitė. Čiumpa kamuolį. Na štai, mes išvydome Vilniečių atsaką, Vilniečių pastangą. Nuošaliu užfiksuojama Inčytėj. Atsimuša Kaunietės. Kūra Patkina. Komandos draugiams. Tenais kairiajame krašte Kristina Grytė įsijungia ir įsitraukia aktyviai. Taigi rungtynės artėja link pabaigos. Panašu, kad taip bus, jeigu Vilnietėms nevaiks išlyginti rezultato artimiausiam akimirkomis. Prasižengė Neonila Ivanovskaja. Na ir jeigu rungtynės pasipeiktų 1-2, Kaunietės laimėtų, tai iš karto po rungtynių bus surengta apdovanojimų ceremonija.
šioms bronzinių rungtynių dalyviams. Atitinkamai apdovanojimų ceremonijai išvysime mūsų čempionato remėjus, mūsų pirminybių remėjus ir organizatorius LMFA, Hummel ir Spark Energy atstovus. Neonilo Ivanovskė pamėgino atlikti tolimą smūgį. Sventickaitė. Jos kamuolys adresuotas buvo netaikliai ir Vilnietis buvo Vilnius saugos buvo perimosios kamuolį. Čia dabar reikia atidžiai sužaisti Miglį Žižytį, tą ir padaro. Nusprendžia nerizikuoti kauniečių gynėjo. Vilnietės mėgina visas savo pajėgas dabar sutelkti atakai. Na ir matom, jog visa komandos sudėtis išskyrus vartininkė buvo kauniečių aikštės pusė ir dabar tokia ataka gali sulaukti atsako. Tiesa, kaunietės nusprendžia neskubėti. Tikrai buvo daug erdvės joms kuosti į ataką, bet jos to netliko. Pasirinko vystyti ataką lėčiau ir Ema Kriučiūnaitė pasiekė kamuolį ir Vilnietės priverstos išspirti. Tai aš manau, kad tas rungtynių lėtinimas, aišku, čia yra labai matomas ir parankus momentas kaunietėms. Kauno Žalgirio FA komanda po įvarčio, po standartinės padėties antrajam kėlinyje įgyjo persvarą 2-1. Tad visas priemonės dabar išlaikyti rezultatą yra suprantamos. Dar vienas mūsų keitimas netrukus lauks, kurį yra paruošusi mums Ingrida Siliūnienė. Kriaučiūnaitės perdėmės nelabai buvo taiklus ir tai suteikė galimybę Vilnietėms kuosti ataką. Kapitonė dabar Švedskutė mėgino imtis iniciatyvos, bet Miglė Žižytė nuostabiai sužaidė, atėmė kamuolį, neskuba priimti sprendimą, adresuoja kamuolį į priekį Kriaučiūnaitė, tiesa, įsikiau Ema Kriaučiūnaitė turi pastabų komandos draugiai, kad tai nebuvo tinkamas trajektorija jai skuosti priekį. Negali ir jėgų taip pat jau yra sumažėjus pas kauniečių polėje. O čia Inčytė, atsišau, Ivanovskė skuodė į priekį, atsitrenkė į varžovę ir atitinkamai Emilija Kaselytė įsirėžė su Ivanovskėje. Toks kontaktas abiejų žaidėjų. Na ir klausiu dabar Emilija Kaselytė, ar čia jau tikrai jau čia yra geltonos kortelės vertas epizodas, nes su visa inercija veržiasi į priekį. O Ivanovskėje mėgino Emilija Kaselytė stabdyti varžovę ir stabdė ir atitinkamai Edgaras Sedas Dirmeikis traktuoja šitą epizodą kaip Emilijos Kaselytės pražanga. Matome, kad Ema Kriaučiūnaitė neleidžia Isulevičiūtėj greit atlikti baudos smūgio. Isulevičiūtės perdavimas, pavojingas toks momentas buvo kilęs. Ir tam tikra apgultis dabar gali būti surengta. Tinkamai dabar apsigina Vilnietės. Tiesa, pirma prie kamuolio dabar yra Miglė Žižytė. Miglė Žižytė. Jos perdavimas link Makarevičiūtės. Na, rungtynių finiše matom tokias individualias žaidėjų pastangas. Visa tai labai yra naudinga Kauno Žalgirio FA komandai, kuri turi persvarą ir tikrai mažiausiai ko nori, tai konstruktyvios FK Vilniaus atakos. Dabar buvo rėžtasi į Rusnę Makarevičiūtę. Teisėjas priverstas sustabdyti žaidimą. Na ir reikės suteikti pagalbą Rusnei Makarevičiūtei. Dar kartą. Gerdai Dimzonaitė. Na, medikės pasirodymas šiose rungtynėse dėja pernelyg yra dažnas. Labai daug
kontaktinio žaidimo šiose rungtynėse, atitinkamai ir pastabos trenerių rungtynių teisėjams. Na ir komandos draugės pasako, jog viskas gerai yra Rusnei Makarevičiūtei, tačiau vis tiek keitimas neatšaukiamas, keitimas įvyks. Tris minutės pridedamos, signalizuoja rungtynių teisėjas. Keitimas vyksta išeikti iš aikštės. Keitėjas! Keitimas! Neišeina iš aikštės. Kristė! Eiklau! Na ir į aikštę žengia Beatričia Globytė. Paskutinis keitimas galbūt šiose rungtynėse. Vilnietė su kamuoliu buvo. Gloria Rozenkovič perėmė kamuolį, perdavimas Ivanovskai. Jaunila Ivanovskaja buvo atsidūrusi nuošalėje. Na ir Vabank, aš dabar žais FK Vilniaus B komanda. Na ir dar viena žaidėja, kuri pasirodžiusi buvo po keitimo, priversta palikti aikštę. Kristina Grytė. Dėja, anksčiau laiko baigė rungtynės, Beatričia Globytė pasirodė aikštėje. Kamuolys atiteks Vilnietėms. Dar yra laiko surengti paskutinį šturmą, mėginti išlyginti rezultatą. Rozenkovič, Ivanovskai. Ivanovskaja apžaidžia dabar Žižytę. Vėl reikia sulėtinti veiksmus, reikia kantriai ir atidžiai sužaisti šitą momentą. Galiausiai Veta Inčytė perėmė kamuolį, bet čia Aivendriškevičiūtė imasi iniciatyvos. FK Vilniaus B komandos ataka. Dėja užgeso. Ir dar vienas mėginimas vilniečių nudžiugint savo sirgalius, bet dabar jau Kauno Žalgirio FA komanda turi momentą. Skuodžia kairiuoju kraštu Rusnė Makarevičiūtė. Priverstas išspirt kamuolį už aikštės ribų. Na ir dėja, dar viena žaidėja. Nukritasi ant vejos. Ir negalės tęsti rungtynių. Dėja, Aivė Andriškevičiūtė. Na labai daug jėgų, labai daug traumų dėja šiose rungtynėse. Dėl trečiosios vietos patirta, kaip minėjau, mažiausiai ko nori silinkėti komandoms, jog jos kažkuri žaidėja negalėtų tęsti rungtynių dėl tokių traumų. Nuostabiai dabar sužaidė Miglė Žižytė. Ir Ivanovskaja pažeidė taisyklės. Evelina Viktorija Buračevskaja žengė į aikštę. Paskutinis FK Vilniaus B komandos keitimas vietoj produktyviai šiandien žaidžiusios Aivės Andriškevičiūtės. Inčytės perdavimas į priekį. Kaunietės. Rezga dabar savo finalinę ataką. Dėja, kamuolys nebuvo pasiekęs Inčytės, bet dar kartą pakovojus pavyko kaunietei užsikabinti už kamuolį ir dabar nerimastingos paskutinės šių rungtynių akimirkos. Ir Kauno Žalgirio futbolo akademija švenčia pergalę šiose rungtynėse dėl Lietuvos moterų futbolo asociacijos pirmos lygos bronzos medalių. Bronza iškeliauja į Kauną. Ir netrukus jau mūsų laukia apdovanojimų ceremonija. Sveikiname Ingridos Siliūnienės kariauną, kuri pademonstravo puikų žaidimą antrajame kėlinyje, parodė demonstravo charakterį,
ir savo progą pavertė įvarčiu. 2-1 Kauno Žalgirio fanų džiugino savo sirgalius, iškovodama Lietuvos moterų futbolo asociacijos pirmos lygos bronzos medalius. Maksimali padėka futbolo klubo Vilniaus žaidėjams ir personalui. Tikrai vilnietės deramai kovoja šiose rungtynėse dėl bronzos. Na ir matėm akistatą iki paskutinių minučių. Na ir jau netrukus. Akimirka, kurios laukia komandos. Na ir matome, jog apdovanojimų ceremonija atvyko Lietuvos moterų futbolo asociacijos prezidentas Artūras Vitalijus Krukis, generalinė direktorė Vilma Zurzė. Taigi, jau netrukus mūsų laukia rungtynių apdovanojimas. Na ir mes įgarsinsim visas žaidėjas, kurios pelnė šiame sezone medalius. Taigi, 13 komandų įtraukęs LMFA pirmos lygos sezonas pamažu artėja link pabaigos. Ką tik paaiškėjo bronzos medalių savininkės, tai yra Ingridas Siliuninės treniruojama Kauno Žalgirio futbolo akademijos ekipa. Na ir Marko Razmarato treniruojama futbolo klubo Vilniaus B komanda. O finišavo ketvirtoje vietoje. Rungtynės, matom, pareikalavo aukų. Kovingos rungtynės, daug kontaktų ir dėja, ne visos žaidėjas galėjo sužaisti rungtynės iki pat pabaigos. Taigi, Alfredas Pledis, šių rungtynių fotografas, į amžiną Kauno Žalgirio futbolo akademijos ekipą, kuri džiaugiasi savo finaliniu pasirodymu ir išvyks į Kauną. Taigi, FK Vilnius taip pat dalyvavo šioje ceremonijoje. Ir netrukus sveikinimo žodį tars Lietuvos moterų futbolo asociacijos atstovai. Na ir priminsiu, jog 15 valandą, lygiai 15:00, mūsų lauks LMFA pirmos lygos didysis finalas tarp Šiaulių futbolo klubo Gintra dublerių Šiaulių sporto gimnazijos ekipos, kurį mes iššūkį Vilniaus moterų futbolo akademijos Žalgiris B Mykolo Romerio universiteto ekipai. Taigi, toks dublerių
mūšis FK Gintros ir MFA Žalgirio vardų, kurie moterų futbolo padangė yra garsus ir griausmingi. Na, dabar puiki galimybė pasidžiaugti ekipoms. Ir štai kaip audringai švenčia Kauno Žalgirio FA žaidėjas. Tikrai, visas akimirkas galėsite išvysti mūsų Facebook paskyroje, Moteris už futbolą bei Lietuvos futbolas Facebook paskyroje. YouTube kanale transliuojame šias rungtynės, transliuosime ir sekančias rungtynės, po apdovanojimų ceremonijos pakalbinsime interviu abiejų komandų atstovės. Na ir naudodamasis proga, aš tada išvardinsiu komandų atstovės, kurios šiame sezone finišavo prizinėse vietose. Pradėkim nuo ketvirtą vietą užėmusios FK Vilniaus B komandas, po kurių įvardinsiu Kauno Žalgirio FA komandas žaidėjas. Dabar sveikinimą žodį tars Lietuvos moterų futbolo asociacijos atstovai, tai yra prezidentas Artūras Vitalis Krukis, viceprezidentas Vytautas Tutlys, generalinė direktorė Vilma Zurzė. Lapkričio 14 diena yra tikrai istorinė diena Lietuvos moterų futbolui. Pažymėsiu, jog lygiai prieš 20 metų buvo įvykęs Lietuvos moterų futbolo asociacijos steigiamasis suvažiavimas, steigiamasis susirinkimas Nemenčinėje, po kurio buvo nutarta įsteigti atskirą Lietuvos moterų futbolo asociaciją. Ir atitinkamai nuo to prasidėjo organizuoto moterų futbolo pradžia, vystant bendrai moterų futbolą Lietuvoje. Iki to laiko vyko tik tai Lietuvos moterų futbolo A lyga. Na, po asociacijos įsteigimo įvyko ženkli plėtra mergaičių futbolo, merginų futbolo, rinktinių futbolo. Taigi, komandoms finišavusiems šiemet LMFA pirmoje lygoje bus įsteigto prizai, kurios suteikia Spark Energy, moterų futbolo remėjas, įsteigęs piniginį fondą LMFA pirmos lygos komandoms, bei taip pat kiti mūsų remėjai, techninis remėjas Hummel. Paskutiniai pasirašymo darbai ir atitinkamai Vilma Zurzė tarė sveikinimo žodį komandoms. Bei taip pat Vytautas Petrauskas, Spark Energy atstovas. Taigi, turėjom tikrai puikų mažąjį finalą. Rezultatų 2-1 Kauno Žalgirio FA ekipa iškovoja pergalę, kurį lėmė tai, kad bronzos medaliai ir trečioji vieta iškeliaus į Kauną. Kauno Žalgirio FA komanda yra tam tikra prasme dublerinė futbolo klubo Kauno Žalgiris. Dublerinė komanda, pažymėsiu, jog šiais metais Spark Energy moterų A lygoje trečią vietą paskutinėme ture dramatiškai iškovojo futbolo klubas Kauno Žalgiris, tad dvigubas bronzinis finišas kauniečių komandos šiemet Lietuvos moterų futbolo varžybose.
tęsiasi apdovanojimų ceremonija. Artūro Vitalijaus Krukio, asociacijos prezidento, sveikinimo žodis žaidėjams, komandų personalui. Taigi, komandoms netrukus bus įteikti individualūs prizai, komandiniai prizai. Ir atitinkamai Spark Energy, pirminybių rėmėja. Ir taip pat Lietuvos moterų futbolo asociacijos, Lietuvos futbolo federacijos teikti prizai. Atitenka dabar futbolo klubo Vilnius B komandos vyriausiam treneriui Markui Razmaratui. Ir Ingrida Siliūnienė atsiema prizus Kauno Žalgirio FA komandai. Tai tiek daug emocijų suteikia apdovanojimų ceremonija. Ir apdovanojimas taip pat įteikiamas FK Vilniaus B komandos žaidėjai. Aivėn Riškevičiūtė. Sulaukia individualaus apdovanojimo. O kauniečių gretose apdovanojimą sulaukia Iveta Inčytė. Na ir dabar atėjo laikas apdovanoti komandą prizininkę. Ir FK Vilnius B komanda sulaukė apdovanojimų. Išvardinsiu aš visas komandos žaidėjas ir narius, kurie šiame sezone pelnė ketvirtos vietos apdovanojimus. Tai yra pirmasis. Pradėsiu nuo oficialaus komandos sąrašo, tai yra Adriana Alekberovaitė, Augustė Bliudžiūtė, Evelina Viktorija Buračevskaja, Gabija Černevskaja, Enrika Čerškutė, Rusnė Dikčiūtė, Gabrielė Marija Golubevaitė, Neonila Ivanovskaja, Augustina Jankauskaitė, Roberta Jasiulevičiūtė, Monika Javelska, Patricija Juditska, Aleksandra Kitova, Karina Kozlovskaja, Juta Mazurevičiūtė, Urtė, Agata Mikalauskaitė, Ula Miniotaitė, Goda Papartytė, Skaistė Petrauskaitė, Viktorija Rolič, Marta Šmit, Gabrielė Stakvilevičiūtė, atsiprašau, Gabrielė Vasilenko, komandos personalas Andrius Martinaitis, Arnas Lotužis, Kotrina Kulbytė, Markas Razmaratas, Kotrina Kairytė. Taip pat Spark Energy įsteigtas prizinio fondo kuponas FK Vilniaus dublerių komandai, kuri užėmė pirmenybių ketvirtąją vietą. Vytautas Petrauskas pasveikina FK Vilniaus dublerinės komandos vyriausiai trenerį Marką Razmaratą.
Na ir kartu su LMFA atstovais yra atliekama atminimo nuotrauka. Taigi, FK Vilniaus B komandos apdovanojimų ceremonijos dalis yra baigta, atliko dabar skirt laiko įteikti apdovanojimus bronzas medalius pelniusioms Kauno Žalgirio futbolo akademijos atstovėms. Emocingai prasideda apdovanojimų ceremonijos dalis. Kauno Žalgirio futbolo akademijos gretose šį sezoną žaidė ir medalius pelnė Goda Bartkevičiūtė, Ieva Brinkytė, Diana Galickaitė, Beatričia Globytė, Kristina Grytė, Iveta Inčytė, Ugnė Jankauskaitė, Deimantė Janulytė, Guostė Jonikaitė, Emilija Kaselytė, Ema Kriaučiūnaitė, Karolina Kurapatkina, Ieva Lidikauskaitė, Rusnė Makarevičiūtė, Rugilė Misikevičiūtė, Paulina Morkulytė, Guostė Noreikaitė, Gabrielė Senčikaitė, Jovita Stravinskaitė, Martina Sventickaitė, Goda Tamulinaitė, Miglė Vaižgėlaitė, Samanta Valiušaitytė, Miglė Žižytė, Julija Žvaliauskaitė. Ir komandos personalas Laimis Bičkauskas, Skaistė Bajorinaitė, Ingrida Siliūnienė, Algirdas Narkevičius. Taigi tai yra laureačių pavardės. Kurie yra šio sezono bronzos medalių laureatai. Atminimo nuotrauka su kauniečių vyriausiai trenerė Ingrida Siliūnienė. Ir apdovanojimas atitenka Kauno Žalgirio futbolo akademijos ekipai. Iš Guostės Jonikaitės rankų Kauno Žalgirio komanda džiaugiasi apdovanojimu. Kągi, dėkojame stebėjusiam šią transliaciją. 15:00 mūsų laukia rungtynės dėl aukso medalių tarp MFA Žalgirio B MRU komandas ir FK Gintros Šiaulių sporto gimnazijos. Tad nepraleiskite rungtynės šiandien nuo 15:00. Optibet. Lošimo automati. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Optibet. Lošimo automati. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsidašė. Na, interneto ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto. Sporto. Vytautas po maisto. Burgerio. Po gero vakarėlio. Irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Optibet. Lošimo automati. Lažybos. Ruletti. Kortų lošimai. Optibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Optibet, lošimo automatai, lažybos, ruletti, kortų lošimai. Optibet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris, spalvos kuriomis gali didžiuotis. Žalia balta tau tinka. Žalgirishop.lt. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Pasiruošęs viskam. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. Visada visiškai hibridiniai elektromobiliai. Visada Toyota.